smėliu. Tai va, tokie rytai pas mane. Žodžiu. Atsikėliau 6:30, Lietuvoje ten belie kiekių valandų. Tai dabar sprendžiau tą dilemą su automobiliu. Revoliutas negali man duoti, nes patikrino, turiu turėti darbo kontraktą. Be mokesčių mano atlyginimas turi būti 5,55 euro ir panašiai. Todėl kreiptis ar Swedbanką, ar Sebanką bus, manau, ta pati situacija. Tikrins viską, o aš kadangi esu individualios veiklos ir turiu dar vušainą. Tai jiems ten, manau, tokie dalykai netiks. Ir iš dalies tas kreditinės kortelės atvejis man atkrenta. Ką aš galiu padaryti, tai paprašyti, paskambinti, paklausti, ar jie sutiktų priimti pilną draudimą automobilio. Tai jeigu jie gali išrašyti pilną automobilio draudimą, tada gali būt, kad jie net neprašys depozito. Tai vienas dalykas, bet čia bus brangus dalykas. Kitas dalykas, kaip jau sakiau, perrašyti visą šitą dalyką ant kito žmogaus, kuris būtų su manimi, ir aš, jie prirašo mane kaip papildomą vairuotoją. Ir dabar, va, dar bendravau su savo remėjais Rough Pounderiais, ir jie sako, mums turbūt pavyks, kad tą mašiną užsibūkinti ant įmonės, ir tada tiesiog irgi mane priskiria kaip vairuotojų, ir tada nereikti jokių depozitų ir kitų dalykų. Tai čia kaip ir realiausias atvejis. Tik dabar reikia susisiekti su savo tais Europ karų ir užklausti šito reikalo. Tai kontaktą turiu tos dedulės, bet dedulė sunkiai gan angliškai šneka, kad galėčiau perduoti Rough Pounderiams. Tai reikės dedulės paprašyti, kad duotų jo kolegos numerį, nes kolega gerai angliškai šneka ir gerai žino mano situaciją. Ir tada jo numerį perduoti Rough Pounderiams. Tai va, toksai planas. Nors šiaip planas tai buvo apskritai vakar jau pasimti automobilį, nuvažiuoti į parduotuvę, apsipirkti maisto, viso ko, nusipirkti SIM kortelės ir čionais atsigabenti, bet dabar neturiu nei SIM kortelių, tai iš tiesų esu gyvas namų Wi-Fi'umi ir neturiu maisto. Neturiu maisto, tai jau čia einu į parduotuvę, čia parduotuvė netoliesi, dar prekybos centras yra ir Movistar ir Intel SIM kortelių centrai, tai bandysiu nusipirkti SIM kortelės, nes šitie vietiniai sakė, niek šiandien netikrins tavęs dėl to karantino, tai būk ramus, o valgyti tai reikia, tai nevalgysiu žmonių sąskaitos. Jau čia einu pasivaikščioti. Ką, einu pasivaikščioti? Wow! Ir įsivedžiu į mapsus vietą. Kas galėjo pagalvot, kad po 3 mėnesių nuo Dunojaus kažkur blaškysės Pietų Amerikoje. Keista, eina savo. Šiandien sakė, šils temperatūra iki plus 30. Na tai neblogai. Jau beveik adaptavausi. Gera čia ta šilmelė. Svarbu nepasiklysti. Nes kai esi be Wi-Fi'aus, tai vis tiek tokia rizika yra. O šiaip, kas saugumo liečia, tai žiūriu visi su tvorom. Visi apsikarstė elektrą, spygliais, aukštom sienom, panašiai kaip Rumunija. Indonezijai taip nėra. Santiago gyvena apie 5 milijonai gyventojų. Ir toks visai nemažas miestas. O čia mano tas prekybos centras, kuriame planuoju apsipirkti viską rasti. Nu, man kaip ir čia. Na, čia nes ofisas, tai sakė, turi eiti į vidų, į parduotuvės vidų ir tada rasi ten salelių. Nes čia nes biuras, tai jie neturi pripeidų kardų, nepardavinė. Viskas, nusipirkau korteles, dabar turiu 4 gigus kol kas, kitą gigą turiu, bet per webą galėsiu pasipildyti ten ir nusipirkti planų papildomai, tai kaip ir okei.
Dabar štai va tokia eilutė į prekybos centrą. Kiekvienas turi pasipurkšti, kiekvienam išmatuoja temperatūras. Žodžiu, viskas strict. Viskas good. Ir kalbant apie prekes ir patį kursą, pinigus, tai iš tiesų galima nubraukti nulį. Tai va, tarkim, šitas kainuoja ne 6 tūkstančiai, o 2 eurai šiam 9. Nu, gal biškį daugiau, taip pat kaip čia. Kainuotų 1,89 euro. Tai maždaug 1 euras yra apie 1000 pesų, šilės pesų. Nu, bet taip realiai 1:10. Ką žinau, košės, dribsnių, batonas, batonėliai, makaronai, ryžiai, kiaušiniai, mėsos, gal dar pasimsiu mėsos. Kas va tikrai yra pas juos jų dalykas, tai yra avokadai, pasiėmiau avokadų, sūrio pasiėmiau, makaronai su sūriu, pasiėmiau pieno, jogurto. Aš žinau, pradžių užteks, net kažkaip nežinau net kiek ko ir pirkti. Ir kiek vietos žmonės turi šalitūdą. Kaip pavyzdys, prekybos centre 900 gramų jautienos kainuoja 5 eurus. Tai neblogai. Gal pasimsiu va vieną gabalą. Pasismulkinsiu, pasikepsiu. Bus good. Man dar tas vaizdas nesuvokiamas, kitaip eini, eini atrodo gatvė. Pasižiūri aukščiau. Bum, kalnai. Kosmosas. Ir per kamerą taip sunku perteikti tą mastelį. Tiesiog nušluoja čia tas kalnų vaizdas viską. Bum. Atrodo, miestas izoliuotas tarp kalnų. Nu, iš tiesų, Čilė visa izoliuota tarp kalnų. Kas patogu Amerikoje, tai kad iš tiesų visi rajonai čianais kvartalais, viskas kvadratais, stačiakampiais, tai ir pasiklysti truputį sunkiau būtų. Labai lengvai gali atsekti, kur tau reikia grįžti. Nu ką, tokia situacija, šiandien visą dieną iš tiesų nuo pat ryto judam dėl automobilio, tai labai didelis ačiū mano bičiuliam, Rough Pounders. Tai iš tiesų jie dabar ir apsiėmė viso automobilio tvarkymu. Esmė tokia, kad kadangi aš nuolausiu per tarpininkus, nes radau pigesnę kainą, dabar jie iš tiesų yra pati didžiausia kliūtis. Nes jeigu ne tarpininkai, tai tiesiog mašina tą visą užsakymą perrašytų ant Rough Pounderių. Ir aš būčiau kaip antras vairuotojas, nes jinai kaip įmonė ir nereik depozito mokėti ir viskas tom būtų gerai. Dabar gaunasi taip, kad taip komplikuota aiškinti, kad net sunku išaiškinti. Tarpininkai, per kuriuos ir būkinau rental cars, neleidžia tokio dalyko. Sako, bendraukite su Europcaru, kuri yra pagrindiniai. Europcaras sako tą patį, jūs būkinotės ne per mus, o per rental cars. Pas juos kreipkitės. Ir tos gaunasi vienas ant kito. Ir taip pat didelis ačiū Lietuvos Eurocarui, nes jie labai stengiasi ir dabar stengiasi padėti man ir kaip būtų galima visą šitą problemą išspręsti. Susiskambinom, tiksliau Mindaugas susiskambino. Ir dabar iš tiesų priėm tokius porą sprendimo būdų, aišku, pirmąjį viskas išaiškės, tai arba pavyksta Rough Pounderiams sumokėti depozitą kaip nuo įmonės ir prisiema atsakomybę už tai ir ta prasme viskas okay su tuom, arba jeigu šitas neišeina, tada reikia cancelinti mano šitą užbukinimą ir su tuo dalyku yra blogai tai, kad rental cars planuoja pasimti 50% užbukintos sumos. Tai yra apie 1350 eurų. Tai jeigu tokiu būdu mes bandysime spausti juos, kad pasimtų tiesiog nuo savaitės laiko tiek, kiek, nu, grubiai čia galėjo jiems susigaišti. Ir viskas. Ir tada likusiai pinigai grįžta. Ir tada visa nuoma ima
RAV Pounderiai ir mane padaro kaip pagrindiniu vairuotoju ir viskas, jokių problemų. Tik aišku, tada ta problema, kad jau bus sunku gauti tą patį Nissan X-Trailą. Kažkoks kitas džipas gali būti. Bet šitoje vietoje mums padės Eurokaras, Lietuvos Europkaras. Ir gal kažką pavyks išgimdyti geriau. Bet va tas gražinimas, refundas, kad gali būti minus 50%, tai ne piragai. Tai va čia ir prasideda visos tos derybos. Ir esmė, kad Eurokaras Čilės, jie net nulį gauna pinigų iš tiesų, tai jie turėtų būti suinteresuoti, kad aš sumokėčiau arba RAV Pounderiai sumokėtų depozitą, nes dabar kol kas visi pinigai yra pas tarpininkus ir jie pasiema pusę pirago už nieką, va tai va. Tai ant tiek čia viskas complicated, kad man jau nešo stogą. Sakau, Mindaugai, okei, apsimk tu, nes tiek rental cars, tiek Europe carai pasakė, aš kaip fizinis asmuo su savo debetinė kortelė čia nais nieko negaliu padaryti. Tai nustojau kištis, nes, nu, tarpsme, nenoriu kliurkų pridaryti. Ir taip čia padariau, tarpsme, nežinojau. Nu ką, iššaunam vitaminų, kad ta proga, nes vis tiek išsekęs, dar šiaip svoris krenta. Plius, dar padarėm su RAV Pounders nuolaidos kodą Aurimas 20, tai bus 20% bet kokiai produkcijai visiems vitaminam. Aš ausiu dvi, nes ir taip jau prie mirties. Pala, pala. Čia granatai? What the fuck? Kai nice. Atrodo granatai. Reikėjo kokią valandėlę, porą valandėlių anksčiau, tai dar būtų buvę šildesnis vanduo. Jo, tai šiaip prašė dar žmonių, tai kaip čia nežinojai, kad reikia kreditinės, nuomojantis visur, kur tik yra užstatas. Sakau, šaika, aš nieko gyvenime nesinuomoju ir pirmą kartą automobilį taip nuomojas, nes Lietuvoje nereikėjo tokio dalyko. Sakau, nieko aš nesibukinu, sakau, aš keliauju kitaip, dviratis baidarė, kitokie dalykai. Sakau, pirmą kartą tai va, kažkur šalyje nuomavausi automobilį. Taip pačioje Rumunijoje, kai nuomavausi būstą, tą viešbutuką irgi grinai sumokėjau viską cash ir viskas tiko. Sakau, neturėjau nieko tokios patirties, kad reikėtų va, būtent kreditinės. Tai va, tai pirmą kartą gyvenime prireikė tokio dalyko. Atrodo, va, naudojasi debetinė, taupai pinigus, turi viską savo pinigų viską gali gyventi, o čia ne, būtinai prispaudžia gyvenimas, kad būtinai turi paskolos gyventi. Nors daug tokių valstybių, kad grinai iš kredito gyvena. Nu štai truputį apsitvarkiau kambariuką, viskas tvarkingiau, ten susidėjo visą chlamą. Susidėjo visas baterijas kraut, ką biškį išdeginau, kol skridau lėktuvų filmuojant, tai va, dronelio baterijas kaut, viskas kraunas. Dabar reikės tą pripeidą čia susitvarkyti. Šip pripago. Tas Movistar. Ir kitas Intel. Irgi šitos dvi populiariausios, kur man rekomendavo pasimti. Dabar čia pamažai gigų yra. Tai reikės susisakyti planiukus. Tiesa, jums nepasigyriau, kad šiandien įvyko ryte. Tai kaip ir galvojau, tai buvo žemės drebėjimas šiandien. Toksai smulkus kokių, ką žinau, kiek jisai truko, kokias 4 sekundės turbūt. Jo, čia ryte buvo apie 7-8 ryto, tai biški langai pasibarbeno ir nurimo. Taip, ir kaip tik vakar šnekėjom su tuo sunum, kad sako, jo, tai kai paklausiu, ar kaip dažnai tie žemės drebėjimai, nu tai sako, kartais savaitė, kartais 2 savaitės, jei vyksta, tai tikrai bus. O sako, tie rimti žemės drebėjimai, kur būna jau ten 6-7 balai, paskutinis kartas, tai sakė, buvo 8 beveik balų, tai tiek pasikartoja kas 30 metų. Tai tie yra gan reguliariai, nuspėjami,
O šitie smulkiai, tai sako, kartais savaitė, kartais 2 savaitės, tai va šiandien ryte buvo lovoje dar gulėjau. Eina sap, toks geras jausmas, ta prasme. Tokia visiška motulė gamta, nu, nekontroliuojama. Čia kaip ir ugnikalniai, tiesiog čia truputį kitaip. Aišku, jeigu eitum kokią gatvę, tai ne, gal ir net nepajustum to žemės drebėjimo, bet va kai taip ramiai guli, tai... Gerai, papurto biškį. Nu, pas jūs jau pusė pirmos nakties, pas mane irgi vakarėje. Ir ant vlogo pabaigos ar galim parodyti, kaip besileidžiant saulė atrodo kalnai Andai.